Tai šiandien su jumis sveikinasi jaunimas kalba, aš Dimantė. Aš Paulina. Ir svečiuose šiandien turim Živylę. Ir Živylė yra iš Skautų Siena. Ir visų pirma, paprašysiu Živylės pristatyti, kas yra Skautų Slėnis ir kuo jis užsiima. Skautų Slėnis yra jaunimo organizacija, dirbanti Ukmergėj, bet ir ne tik su Ukmergės jaunimu, bet ir visos Lietuvos ir tarptautinių lygių. Veiklas, ką mes darom, tai natūraliai turim jūrų skautus Ukmergėj ir darom tarptautinius renginius, kas yra jaunimo mainai tarptautiniai, tiek atvažiuojam, tiek išvažiuojam grupės, išsiunčiam jaunimo mainus ir taip pat dirbam su tarptautiniais savanoriais. Tai reiškia, su Ukmergėj turime grupę savanorių kiekvienais metais, kurie savanoriauja pas mus skautų slėnį, dirba su jūrų skautais, dirba lauko darželė, dirba lyderių kartoje ir žiūrėsim kaip ateity, plėsim veiklas dar. Ok, skautų slėnis, aš nežinau, aš pati niekada nepriklausau skautams, tai gal man gali truputėlį apibendrintai papasakot, ką veikia skautai ir kokia jų pagrindinė misija. Ir jūs esat jūrų skautai, beje. Tai dar tuo pačiu, kuo skiriasi jūrų ir žemės. Tai skautų organizacija yra jau čia vat, prieš kelis metus šventė šimtmetį. Tai visam pasaulinai buvo įkurta Roberto Baden-Powellio, britų tokio kariškio, kuris savo laiku pamatė, kad po karo buvo daug jaunų žmonių, kurie neturėjo ką veikti, nebuvo užimtumo ir panašiai. Tai jis jos pasiėmė, išsivežė į salą Brownsea. Anglijoje padarė stovyklą ir pamatė, kad tie jauni žmonės labai įsitraukė į veiklas, jam buvo labai įdomu veiklos gamtoje ir panašus dalykai. Tai tada jis parašė pirmąją savo knygą Boy Scouting, or Scouting for Boys. Scouting šiaip Karyboje yra vadinamas terminas žvalgyba, tai skautai prasidėjo nuo žvalgų ir tie berniukai, nes pradžioje viskas buvo skirta berniukam daugiau orientacija. Buvo skirta į jaunų žmonių pastabumo ugdymą, į vertybių ugdymą, kad jie galėtų pasitarnauti kažkokiam tai reikmėm. Bet, nu, žodžiu, kaip čia, vertybių ugdymas ir pastabumas ir vikrumas ir panašus dalykai. Po kelių metų šitą knygą, bet kartu įtraukė ir daug labai įvairių dalykų gamtoje, kaip išgyventi, kaip pasistatyti kažkoje pavėsinė ir panašus dalykai. Per porą metų šitą knygą labai išplito, nes visam pasaulyje buvo šitą problemą, kad jauni žmonės ten ir be tėvų, ir įvairiais dalykais buvo gyveno tuo metu, tokia situacija buvo. Ta knyga labai išplito, o jo žmona pamatė, kad nu ir mergaitėm reikia kažko tai. Taip prasidėjo judėjimas skautų berniukų ir mergaičių skaučių. Jie turėjo savo programas ir tas reikalas plito. Išplito labai greitai po visą pasaulį iš tikrųjų. Lietuva pasiekė 18 metais, kai jau prasidėjo irgi skautavimas šiandien pirmieji su Smetona, tada irgi įsitraukė toks judėjimas. Prasidėjo. Dabar yra ten daug milijonų visam pasaulyje skautų. Ir ką mes darom, tai mes dirbam tokiam grupelėm, po maždaug 10 vaikų ir vienas vadovas arba du. Susitinkam kartą per savaitę ir žiemos metu galbūt daugiau skiriam dėmesio mokymuisi, kaip reikės eiti į žygius, kokius daiktus pasimti, kaip susipakuoti, ką mes apskritai turim žinoti, kaip čia atsakingi žmonės piliečiai. Ir šalia to einam į žygius, organizuojam veiklas, renginius visokius ir panašius dalykus. O jūrų skautai, ką daro, tai viską tą patį, plus renginį tą veiklos vandenyje ir ant vandens būriavimas, ir klavimas, laivų statymas ir panašus dalykai. Tai vat, mergiai jaunimo centre, jeigu užsuksi, tai ne karantino metu. Tai rasit mūsų ten tvarkomus laivus, šlifuojamus, dažomus ir taip toliau ruošiamus sezonui. Tai bendrai skautų bendruomenė yra 100 metų visai pasauliniai, ar ne yra senesnė? 100 metų ir 102 metai. Ai, ok. Nes aš kažkaip galvojau, kad gal tai iš seniau šiek tiek yra, bet ne. Fun fact.
Supratau. Tai dabar paminėjai apie išgyvenimą ir žinau, kad iš tikrųjų užsiimat labai įdomiom veikom. Tai jūs pasakojat ir apie tai, pavyzdžiui, ką daryti lūžusį ledą? Taip, mokom visus vaikus kiekvieną žiemą. Kaip smagu, nes aš nežinau, ar aš išlipčiau iš ten įlūžusį ledą, tai turbūt jis iškiai tikrai išliptų, ar ne? Na, mes šito dalyko praktiškai nebandom. Bet kaip sako, yra svarbiausia psichologinis pasiruošimas. Tai jeigu jau kristum, tai bent jau žinotum, kad kažką esu apie tai girdėjus ir dabar čia vat, ką nors atsimint reikia. Tai užtukartojom kiekvienais metais tą pačią informaciją, kad visokius filmukus rodom dar ką nors, kad vaikai nors kažkiek įsimintų ir maždaug įsivaizduotų. Taip. Aha, kiek žinau, Ukmergės rajone jūs ant Žirnajų ežero, ar ne, praktikuojat būrelimą? Taip, teisingai. Tai šią vasarą 2019 pradėjot ar anksčiau, ar kaip buvo? Skautai, jūrų skautai Ukmergė atėjo 14 metais, tai jau čia kiek čia, 6 metai. Ir mes būriuodavom pas gerus žmonės kieme, susiveždavom laivus, jie ten leisdavom juos laikyti ir panašiai. Ir su jėgos vykdavo, kai tik tai atšildavo ir būdavo galima lipti vandenį, tai visaip kaip įvairiose vietose vykdavo. Tai mes būriuojam iš tikrųjų nuo 14 metų. Nebūriuojam, o plaukėjom ten. Pradžiai su plaustais, po to su kažkuo tai, ką turėdavom. Ir dabar bandau pameluoti, ar 15 ar 16 buvo pastatytas pirmas burlaivis Ukmergiai. Laumė tokia. Tai tada, kai mes pastatėm laumę, patys vaikai iš tikrųjų daug labai dirbo. Ir, tarp, ir mūsų savanoriai irgi kitais metais dirbo, atsiprašau. Jie pastatė, žodžiu, būrinį laivą, jachtutę mažą trivietę ir su jie pradėjo būriuot, tada nuo to prasidėjo mūsų laivynas ir dabar jau turim, bijau pameluot, kokie apie 20 laivų iš viso. Įvairių kategorijų, įvairių taip, sričių. Tai čia jau galima plaukti salų užgrobinėt. Piratai žais, taip. Tai paminėjai savanorius ir prieš tai sakėjai, kad užsiimat ir mainais, ir savanorystę. Tai gal gali paskirtumus tarp mainų savanorystės ir tada pereisim Paulina turės klausimą. Gerai. Tai jaunimo mainai yra programa jaunimo grupėms. Yra abu šitie projektai yra finansuojami Europos Sąjungos. Anksčiau buvo po vieną Erasmus Plus vėliavą, dabar išsiskyrė Erasmus Plus ir solidarumo korpuso. Ir jaunimo mainai suteikia galimybę jauniems žmonėms nuo 14 metų iki 30 arba 29 išvažiuoti į užsienį arba priimti svečių iš užsienio kažkokiai programai konkrečiai sugalvotai. Nuo 14? Taip, nuo 14 jau jauni žmonės gali ir patys kurti jaunimo mainus ir važiuoti kažkur dalyvauti. Ir ta programa trunka, nu, sakykime, vidutiniškai apie savaitę, 7 dienos, sakykime. Ir viskas ten yra grįsta neformaliais metodais. Žaidimai, kažkokie tai kelias, kurias veda patys dalyviai ir panašus dalykai, diskusijos ir panašiai. Tai temos ten varijuoja nuo iki, pavyzdžiui, mes skautų slėnį darom, vienais metais darėm velocity tokį projektą, kur populiarint mergiai dviračių, kaip čia dabar, kasdienį naudojamasi dviračiais. Ir važiavom ten aplink Ukmergę ir susitikinėjom su bendruomenėm ir panašiai. Kitais metais darėm Alternative Sustainable Building. Tai žodžiu, mokėm dalyvius statyti iš šiaudų, plaušmalio ir panašiai pastatus, kad nu, mažą ką, gal kas nors norės pasistatyti šiaudinį namą. Ar Lietuvoje šiaudiniam name galima gyventi? Tikrai taip, jūs dabar, aš esu šiaudiniam name dabar. Nice. Nes aš kai galvoju, nu, šiaudai perpučia žiemą, ką daryt žiemą? Šiaudai yra pati geriausia izoliacinė priemonė, bet čia kita tema. Jo. Gerai, tai tęsk apie mainus ir savanorystę. Nu tai va, tai mainai yra tokia va programa, o savanorystė tai yra nuo 18 jauniems žmonėms galimybė išvažiuoti į užsienį savanoriauti. Trumpalaikiam arba ilgalaikiam projektui. Trumpalaikiai yra iki 2 mėnesių, ilgalaikiai yra virš 2 mėnesių iki metų.
Ir viskas, absoliučiai viskas yra padengta programos. Tai reiškia ir kelionė, ir draudimas, ir maitinimas, ir apgyvendinimas, ir mokymasis kalbos, palaikymas, vietos transportas. Nu, ta prasme, važiuok ir nesirūpink nieko ir mėgaukis gyvenimo. Ir savanoriau, kaip vadinasi. Tai va, ir temas yra, kuriuose galima savanoriauti, yra irgi nueiti. Ten gali važiuoti į darželį, gali važiuoti į kokią nors senelių namus, gali dirbti su neįgaliaisiais, gali važiuoti dirbti su šuniukais ir šuniukų prieglauda, gali važiuoti pas skautus, kaip mes tenai priemam, į skautų kokią nors centrą, o šalis irgi yra visos Europos Sąjungos ir plus būna projektų, kur nors ne tik Europos Sąjungoje, bet ir kitur šiek tiek. Ne, nu, jų nėra labai daug. Tai va, pavyzdžiui, mes su skautų slėniu siunčiam žmonės į Maltą, į Ispaniją, į Prancūziją, į Rumuniją, į Vengriją, Belgiją, Olandiją, Vokietiją, nu, žodžiu, jų neimit. Pasirinkimas taip platus, ar ne? Tikrai, tikrai, labai labai. Ir kiek kartų galima išvažiuoti patę savanorystės? Šita savanorystė yra vieną kartą gyvenime, nebent tu pirmą kartą sudalyvauji trumpalaikiai, tai reiškia iki 2 mėnesių ir po to jau tada po 2 mėnesių gali važiuoti ilgalaikiai 12 mėnesių. O jeigu pirmą ilgalaikį, o po to trumpalaikį, jau taip nebegalimės. Tada jau viskas. Mhm. Jau nebegalimės. Vieną kartą tik tai. Tai o kokie yra pagrindiniai reikalavimai dalyviui? Pavyzdžiui, aš norėčiau išvažiuoti, tai ką man reikėtų, ar praeiti kokius mokymus, ar ką padaryti, testus laikyti? Ne, testų laikyti nereikia, kalbos mokėti nėra būtina, aišku, pačiai tik tai nuo to geriau, kad mokėtum, bet šita programa yra skirta absoliučiai visiems, ta prasme, absoliučiai visiškai visiems, kas tik tai nori, kas turi drąsos ir noro, gali išvažiuoti. Kaip praktiškai išeis viskas susiorganizuoti, tai čia jau nuo padedančios organizacijos priklausys ir nuo, nežinau, tavo pačios noro, realiai. Nes sistema yra nesudėtinga. Pirmas dalykas, tai ką reikia pasidaryti, tai susirasti siunčiančią organizaciją. Nu, pavyzdžiui, tu Ukmergėj būtų skautų slėnis, Vilniuje ten kitų organizacijų, Kaune vėl kitos. Ir kreipiesi savo siunčiančią organizaciją, sakai, aš čia taip ir taip turiu metus laiko, noriu išvažiuoti savo noriauti. Tada sistema yra tokia, kad pasirašai savo CV arba ir motivacinį laišką anglų kalbą, nes jo vis tiek rašys. Ir tada registruojasi tokią online duombazę, kur irgi suvedi, kad aš toks ir toks savanoris, mano pomėgiai tokie. Aš ten galiu išvažiuoti nuo, pavyzdžiui, 20 metų rugsėjo pirmos ir turiu metus laiko, vat, mokyklą baigiau ir noriu dar nestudijuoti, o tiesiog susimastyti, ko aš noriu iš gyvenimo. Taip, nes daug tokių situacijų. Nu ir va. Živilio, kad yra siunčiančioji organizacija, sakyk, ar būtina priklausyti organizacijai tam, kad jį tave išsiųstų, ar tu tiesiog gali kreiptis į bet kurią? Taip. Tu gali kreiptis į bet kurią siunčiančią organizaciją Lietuvoje. Mes pagal programos reikalavimus netgi nėra galima tik tai savo narius siūsti. Ir mes privalome ir priemame visiškai visus, kad ir kas kreiptųsi į mus. Mhm. Supratau. Taip. O ar visa šalis yra vienoda tikimybė pakliūti, jeigu, tarkim, aš noriu vieną šalį, bet jie gal bus labai daug irgi norinčių, tai čia konkursas turėtų vykti? Ar nėra tokio dalyko? Taip, tikrai yra. Kuo skiriasi, ta prasme, yra daug skirtingų būdų, kaip ieškotis priemančio projektą, nes išsiskiria į priemantį organizaciją, siunčiantį organizaciją, kur yra tavo šalyje, priemantį, kur yra tenai, kur tu nori išvažiuoti, ir dar yra tokio būna koordinuojančios, kurios padeda tom priemančiom ten susitarti, susižiūrėti viską. Tai yra labai skirtingų būdų, kaip tos priemančios ieškoti, ar ne? Tai galima, yra ta vat duombazė, kur tu suvedi savo duomenis, bet tada jau, kai tu suvedi ir tu susikuri savo anketą, gali vesti pagal paieškos žodžius, kriterijus skirtingų organizacijų pasiūlymus. Ir tau išmes visus Europoje esančius pasiūlymus, arba toj šaly, kurioje tau įdomu, kokie pasiūlymai yra savanoriauti. Gali net ir pagal miestą išsirinkti, pagal pobūdį savanorystės, pagal tai, ką tu nori veikti daugiau mažiau.
Ir gali tokiu būdu ieškoti ir ten yra toks mygtukas, kur apply, ir tada tau, ta organizacija nusiunčia tavo duomenis, kad vat, toks ir toks žmogus domisi. Mm-hmm. Klausimas, ar iš karto ir ar atsakys tą priemantį organizaciją, nes galbūt jie jau susirado savanorį ir jau nebeieško, arba gal labai daug gauna ir ten nespėjo su visais apsidirbti. Šitas būdas yra toksai, nu, kaip labai daug pasirinkimo, atrodo, kad viskas įmanoma, bet jisai yra toks truputį ne 100% užtikrintas, kad šitų būdų gali pavykti. Kitas būdas yra Facebook'e labai daug grupių, kur ieško savanorių ir dalinasi tais atvirais, sakant, calls. Nu, tarsim, ar ne, įmeti ten informaciją, kad vat, Vengrijoje turim tokį projektą, urgently ieškom ten savanorių. Nu, ir tada tu jau su jais susisieki, nes jau tie žmonės jau jiem urgent, jau jie ieško taip pat aktyviau. Nu, tai tada jau šansai padidėja kažkiek tai. Ir tada trečias levelis yra, kur didžiausi šansai yra ir kur bent jau su skautų slėniu, tai dažniausiai mes taip ir išsiunčiam, kad turim partnerius, kuriais jau bendradarbiavam daug metų. Jau yra tenai buvę mūsų lietuvių savanorių, arba mes esam patys nuvažiavę, ar esam kažkur susipažinę su organizacijų atstovais, jau yra asmeninis santykis, projektai yra patikrinti, žinom, kad ten veikia ir viskas yra tvarkoje. Nu, turiminti visur yra tvarkoje, tik tai, kad, nu, tas santykis tarp organizacijų jau yra. Ir tada jie mums parašo, kad vat, ieškam savanorių ir gal turit kažką pasiūlyti. Tada jau mes siūlom tiem žmonėm, kurie į mus kreipiasi, kad maždaug, nu, vat, norėčiau ten į Ispaniją, tarkim, mes tada jau nuo savo ispanų organizacijos jau nusiunčiam informaciją, kad vat, čia galite aplikuoti. Tai reiškia, jau mūsų tie partneriai ispanai gauna nebe N plus vieną laišką iš kažkur, tai nežinomų atsiranda tas toksai patikimumo, ar ne, faktorius, kad jau čia ta organizacija, tas žmogų truputį gal pažįsta ir panašiai. Nu, tai va, tai tokie trys būdai yra galimybė ieškoti savanorystės vietos. Sakyk, kodėl žmonės turėtų apskritai rinkti savanorystę? Kodėl žmogus jaunas turėtų pasirinkti metams išvažiuoti kur nors somewhere? Just. Nu, tai klausimas vertas milijono. Greičiausiai. Labai individualiai. Tai aš galiu papasakot, kokių situacijų būna, kodėl žmonės sugalvoja, kad jie nori išvažiuoti. Gerai? Tai tarkim savo laiku, kai aš važiavau savanoriaut, tai aš buvau pirmo kurso studentė, įstojus iškart po mokyklos, mokiausi universitete. Ir tie pirmi metai, nu jau tokie man buvo neįdomus ir taip jau ten man viskas buvo, kad aš ne, nu, bet aš ne šitą noriu studijuoti iš tikrųjų, nu, o ką aš noriu, ką aš noriu. Nu ir tada, kai nežinai, ko tu nori ir nežinai, ką tu su to į savo gyvenimą nori daryti, tada tu žiūri, kokių kitų galimybių yra. Ir tada atrandi, kad gali išvažiuoti savanoriauti, pagyventi užsienyje, truputį, kaip sakant, atsitrauk nuo tos visko, kame tu gyvenai iki šiol. Įgyti visiškai kitos patirties tiek savarankiško gyvenimo, nes galbūt dar tik tai po mokyklos ir niekada negyvenai pat savarankiškai, kur reikia nueiti ir į parduotuvę maistą nusipirkti, rūbus išsiskalbti ir būti organizuotis ir pinigus susiskaičiuoti. Tau tas visiškai nieko nekainuoja, reiškia, tavo tėvam irgi tas nieko nekainuoja, reiškia, tu gali važiuoti ir būti nepriklausomas ir nesirūpinti, nes nu, darbinės patirties galbūt dar neturi, nes esi per jaunas. Kad kažkur susirastum darbą, nežinau, fabrike, bet nu, nebūtinai tu nori važiuoti į fabriką dirbti, nes savanorystė duoda visiškai kitų dalykų. Nu va, tai toksai motyvas gali būti. Gali būti motyvas, kad aš baigiau 4 kursus universitete, gavau bakalauro diplomą ir tiesiog jau tiek pavargau nuo studijų. Kad į magistrą dar nenoriu, dirbti dar irgi nenoriu, nes suprantu, kad visą gyvenimą dar turiu prieš akį darbui, bet noriu, nu, atkeliauti, man žiūri patinka, susitikti su žmonėm, pažinti kitas kultūras, susirasti draugų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tada sugalvoju, kad tu nori išvažiuoti savanoriauti, ir labai geras sprendimas. Tai tu esi tam kurse, ar ne, savanorystėje, ir kur buvai? Aš buvau Olandijoje.
Ką darėte? Kokia savanorystė buvo? Aš buvau jaunimo centre. Olandijoje jaunimo centre, ten su pabėgėliais įvairiais. Nu, ten, žodžiu, visokia after school kafė būdavo, kur grodavo visokia džiaziukai, muzikuodavo visokie užsiemimai, darbo reorientacijos buvo, nu ir panašus dalykai. Visokius renginius organizuodavom, skate parke, competitionus ir panašiai. Breakdance'o visokius renginius ir panašius dalykus. Ar su olandų paaugliais dirbti lengviau ar sunkiau nei su lietuviu? Vienas dalykas, jie kalba olandiškai. Antras dalykas, nebūtinai jie nori kalbėti angliškai arba yra atvažiavę iš tų šalių Antilos ar dar kur nors, kur kalba tik olandiškai. Trečias dalykas, nežinau, sunku pasakyti, ta prasme, ten labai skirtinga kultūra negu Lietuvoje. Tai ir patirtis skirtingos, ir būdai, ir metodai, su kuriais dirba Olandijoje ir Lietuvoje tuomet dirbdavo, tai irgi skyrėsi. Okay. Bet įdomu. Ir taip įdomu. Aš net neabejoju. Aš tiesą sakant, nesu savanoriavus, bet man dar tik 25. Aš dar turiu laiko. Rekomenduoju. Tai jo, aš dar vis nustau, gal ir prisruošiu. Tai, o kiek metų tu asmeniškai dirbi su savanoryste, su mainais? Su savanoryste dirbu nuo 2011 gal pirmą savanorį priėmiau. Kiek čia? Daug metų dirbu su mainais. Ar kada nors skaičiavai, kiek per tave perėjo žmonių, nu, tarkim, pavyzdžiui, kiek savanorių išsiuntėjai, atsiuntėjai, dirbai su, ar... Nu, 100 dar nėra, 50 jau turėtų būti. 50, nu, jau nemažai. Kiek dabar yra Ukmergėje savanorių, kurios priėmė Skautas Lienis? Šiuo metu, kaip čia, nuo rugsėjo gyveno 6, po to vasarį baigėsi vienam projektas, tai jis išvažiavo, tada prasidėjus karantinui, dar du išvažiavo. Tai šiuo metu liko 3, Ukmergėje karantinuojasi, o vienas iš tų išvažiavusių dar sugrįš, kaip karantiną atidarys ir vėl leis žmonėms skraidyti. Mhm. Tai gal... O kaip jautės tie žmonės, iš tikrųjų, jie kind of įkalinti gaunasi, jeigu, tarkim, nori kur judėti? Nu, mes stengiamės, kad jie gerai jaustųsi. Davėm autobusiuką, jie dabar čia atvažiuoja kiekvieną darbo dieną pas mus į slėnį, į gamtą. Mes ten taip per atstumą, bet jie čia atvažiuoja. Ir, tarkim, per pirmą savaitę pastatė tokią malkinę patį savarankiškai, projektą pasiruošė, susidėliojo, ką jie ten nori, iš palečių viską pjovė, statė, dažė, ženklus nupiešė, kad ten malkinė yra. Žodžiu, tokį, nu, žodžiu, fainai padarė. Tai va, dabar, pavyzdžiui, jie irgi, nu, kaip, jo. Šiuo metu jie miške stato gamtos, kaip čia, sporto klubą daro miške. Tai irgi nice. Mokosi su... Kaip antelis visokiais... atrodo, kaip malka. Taip, žinok, jie ten drožia, tai pjausto su benzopjūklu viską. Wow, bus. Yeah. Geras, lauksim nuotraukų, tai turbūt galėsim rasti Skautas Lienio puslapyje, Facebook'e ar kažkur. Tikrai taip. Super. Pasidalink tada, su kuo, su kokiais iššūkiais susiduria ir organizacija, gal ir savanoris atvažiuodamas, arba gal organizacija labiau pirmiausia, su kokiais iššūkiais susiduria dirbdamas su savanoris? Tai organizacija, kuri nori priimti savanoris, pirmiausia, turi savęs paklausti, ar mes tikrai tokie faini, kokie mes galvojam, kad mes esam. Ar mes tikrai galėsim užtikrinti savanoriui pakankamai darbo veiklos ir įvairovės, nes savanoris atvažiavęs nepuls ten gelbėt pasaulio ir
keisti visko ir kažkokių labai iniciatyvų siūlyti, jisai norės kažkokių tai nusistovėjusių veiklų, kad jam būtų aiškumo. Tai va, tas momentas, kai organizacija jau gauna savo norį, jau čia aprodo patalpas, nu ir tipo, o ką toliau daryti? Tai tada labai reikia žmogiškųjų resursų, kurie aprodo, supažindina viską nusekliai, dirba kokią savaitę, dvi, įveda tą žmogų, kad jis jau pradėtų orientuotis, kas čia vyksta, kas čia tie žmonės, kurie ateina ir kurie išeina, kaip mes su jais bendraujam, nes kultūros yra skirtingos. Lietuvių kalba, paukščių kalba, atvažiavusia būna ir taip toliau. Reikia parodyti, kur čia parduotuvės, kaip ten pieną atskirt nuo kefyro, kad į kavą neprisipiltum. Ir panašių dalykų. Papasakok mums kokį nors, nu, kuriozą. Su savo kuriozą. Mhm. Nes tikrai žinau, kad istorijoje visada yra begalė, kad savanoriai yra labai įsimintinė bendruomenė. Tai koks gal tavo įsimintiniausias buvo? Papasakosiu, kas įvyko pernai. Mes savo savanoriam esam davę dviračius, kad jie galėtų važinėti ten po Ukmergės organizacijos iki jaunimo centro, kad galėtų nuvažiuoti parduotuvę. Nu ir žodžiu, pernai kažkaip buvo savaitgalis ar ten išeiginės po stovyklų. Ir rašo man per messengerį, sako, Živilė pavogė dviratį. Nu, blin, galvoj, ne, užrakino, paliko. Nu, ką darysi, nu, pavogė, tai pavogė. Ir jis tai man sako, ai, tai sakau, tai policija kreipkis. Nu, sako, kreipiaus. Ir taip, suprantai, aišku, tai sakau, nu, ta prasme, galvoju, tai Ukmergėjai kažkur, nu, ten kažką tai. Nu, žodžiu, paaiškėjo, kad jisai pasiėmė dviratį, įsėdo į autobusą, nusivežė tą dviratį iki Panevėžio, sėdo ant dviračio Panevėžį ir numynė iki Rygos. Rygoje kažkur random išsinomavo kažkokį kambariuką, prirakino tą dviratį prie kažkokio random stulpo kažko. Ir jam tą dviratį pavogė, ir jis dabar nežino, kaip grįš namo. Geras. Bet tai turbūt atskleidžia savanorių mentalitetą iš tikrųjų, kad why not, ne? Kodėl neįsikelt dviratį į autobusą? Taip. Ir nenuminti iki Rygos. Geras, tas tikrai geras. Tai dar paklausiu, ką galvoji apie gap year? Apie, vat, pavyzdžiui, kai abiturientai pabaigia mokyklą ir nusprendžia, kad metus nieko nenori. Ką manai? Ką aš galiu manyti, nu? Manau, kad šitoj vietoj žmogui jau yra 18. Dažniausiai, kartais ir 19 jau. Tai reiškia, čia pilnametis, reiškia, gali neklausyti savo mamos, tėčio, tėtos ir dėdės, kurie yra tik tai už tai, kad jis eitų studijuoti ir nesvarbu ką ir nesvarbu kaip ir kur. Ir gali pradėti galvoti savo galvą. Ir mano asmeninė požiūrė yra, nieko nėra geriau, kaip pasidaryti gap year, pailsėti nuo tų valstybinių egzaminų, kurių šiemet nebus. Bus, bet kodėl sakai, kad nebus? Aš iš kart irgi suklausau. Ne tai, kad bus, bet ten tokie sudėtingi kažkokie labai. Jo, kažkaip įdomu. Nu, žodžiu. Viskas šiemet įdomu. Įdomus metai, įdomus gyvenimas. Tai, nu va, ir tada pailsėt nuo visų mokslų ir išvažiuot į kur nors pailsėt, atsipus, susidėliot savo prioritetus, paklaust, ko aš iš tikrųjų noriu iš gyvenimo, manau, kad tikrai nėra geresnio dalyko. Bent jau man asmeniškai tai buvo wow patirtis, kuri turėčiau pripažinti, tikrai padarė didžiulį įtaką mano visam likusiam gyvenimui ir tam, ką aš dabar darau ir kaip aš gyvenu. Tai tokį apibendrinimą paėmus savanor or not to savanor. Volunteer or not volunteer. Būti ar nebūti, ne? Nu, aišku, visada mes renkam prie dalykų. Taip. Tai aš tai aišku vienareikšmiškai už tai, kad savanoriaut, nebent žmogus yra labai orientuotas į kažkokį tikslą ar jau jį turi. Ir aiškiai žino, kad aš noriu būti gydytojas, dabar baigiau mokslus, studijuosiu 6, 7, 12 metų,
baigsiu ir būsiu super duper gydytojas ir nieko daugiau gyvenime nenoriu matyti ir žinoti ir daryti, jokios patirties man gyvenimo nereikia. Taip, tada pirmien žalia šviesa ir važiuoji, bet savanorystė suteikia tokios patirties, kuri niekur. Ta prasme, tu gali važiuoti į Airiją dirbti, nežinau, kažkokią fabriką bandelės dėlioti, arba į Švediją kokį nors grybų uogų rinkti, arba dažyti namų, bet tas niekada nepriliks tam, ką gauni savanorystėje, savanoriaudamas. Atsakingai sakau, nes ir bandžiau kelis variantus. Ir savanorystė buvo unikali visame šitame reikale. Gerai, tai tada papasako, kaip mums, kaip gal savanoriam, būsimiems savanoriam arba abiturientam, arba žmonėms besidomintiems taip, savanorystę, jūs surasti, kaip kreiptis ir, na, nuo ko pradėti, jeigu aš noriu savanoriauti. Tai įsivedi Google Skautus Lienis, susirandi elektroninį pašto adresą skautuslienis@gmail.com. Parašai tiesiai man, kad aš noriu savanoriauti, man įdomu, mes susitinkam arba Skype'u pasikalbam arba kažkokiu kitą programą, pasipasakoju, kas esi, ko nori, kas domina ir mes tada galim toliau važiuoti. Arba galima mūsų Facebook'e sekti, mes ten metam kartu nuo karto informacijos, bet vis tiek yra svarbiausia, nu, užmėgst gyvo kontaktą, susipažinti ir tada matyčiau ir aš ir padėčiau išsirinkti, koks nu, projektas iš tikrųjų geriausias, kuris labiausiai tinka. Nes svarbiausia nėra tiek svarbu, nu kaip, aišku, jeigu nori būtinai pagyventi, nežinau, Rumunijoje, tai tada tu rinksies kažkokias organizacijas tenai, nu aišku, visi nori Ispaniją ir panašius dalykus. Bet yra labai svarbu ir projektas. Kaip? Ten, kur šilta, ten, kur gera, mes su šalėlį lietuvį esam. Dabar pasakyk, kaip padrasintum tą žmogų, kuris dvejoja dar? Kuris dvejoja? Dvejoja, bijo. Mano pačios patirtis buvo tokia, aš per savo patirtį galiu padrasinti tik tai. Tai kai aš važiavau, man buvo tuo metu 19 metų, savo noriaudama švenčiau 20 gimtadienį. Ir aš išvažiavau, nu, žinai kaip būna, dėl ko gali bijoti išvažiuoti, dėl to, kad kalbos nemokė. Tai mano anglų kalbos žinios buvo lygios, gal trečioko, nes mokykloje man kažkaip ten mokytojas labai nepatiko, po to ten dar kažkas, ir mano ta anglų kalba, tai niekada ir neprasilaužiau, ir visuomet bijojau, ir visada ten, ojojoj, man čia anglų net nereikės, ką man čia mokytis. Nu, žodžiu, vis tiek su tokiom prastom anglų kalbos žiniom aš sugalvojau, kad aš noriu išvažiuoti ir išvažiavau. Ir įsivaizduokit, nu, vat, 19 metų, užsienį ten tik tai, nu, vat, su šeima, saugiai kažkada ten su kažkuo tai buvus ir panašiai. Ir nuvažiuoju visiškai naują šalį, angliškai susišneki, ten ir tarmė, ir ten kažkas, ir ten, žodžiu, sakai, ką, what, I don't understand. Ir po to per mėnesį tu pagauni save, kad tu jau kalbi kažkokiam rimtom temom. Tai tas atsitiko vos per vieną mėnesį. O po kokių 3 mėnesių tu supranti, kad tu jau angliškai, tą olandiškai supranti, kad tev jaunimėlis šnekasi. Nu, prasme, tai yra tik tai blokai mūsų galvoj, galima taip sakyt, kad, nu, aš, čia ne man, čia aš ne, negaliu, baisu. Bet jeigu tu per juos peržengi, tai tada atrandi dalykus, kurių tikrai gal net ir nesitikėjai rasti ir kitom sąlygom nerastum. Supratau, na, tai turbūt apibendrintai galima būtų pasakyti, kad savanoriauti iš tikrųjų yra verta, kad kiekvienas mes turim galimybę savanoriauti vieną kartą gyvenime ir tie metai tikrai gali būti nepakartojami. Ir aš lygiai taip pat visus labai labai skatinu pasisemti patirties iš užsienio, pakeliauti, pamatyti, susipažinti su kitom kultūrom. Jei nenorit į savanorystę ilgą laikę, tai bent jau trumpam laikui išliekti ir pabūti. Ir rekomenduoju Skautus Lienį, kadangi mes bendradarbiaujam ir turėti irgi savanorių labai smagu.
Tai, na, apibendrintai noriu vėlgi padrasinti visus, kurie bijo ir atsikratyti su bloku, atsikratyti baimių, kad kažko nemoku, kažko nežinau, nes turbūt tam ir yra tos patirtis, neturbūt, tam ir yra tos patirtis, kad išmoktume, reflektuotume ir eitume toliau. Tad, Živile, ačiū už tavo laiką šiandien, dėkuojam Skautų Sąjungai. Pamatysi visą video pas mus Facebook'e. Na, o mūsų sekėjams sakau, kad nebijokit, darykit, kalbėkit, eikit, važiuokit ir būkit džiaurikėti. Tai va, tai iki pasimatymo. Ačiū.